man buvo gal 8, aš būdavo su seneliais važiuodavome į tokį miestelį Žemaitijoje, Švėkšnai, ten nelabai kas yra vaikai veikti, malūnas ir viskas. Aš atsimenu, būdavo 8-9 metų, aš tiesiog sėsdavau ant dviračio, nuvažiuodavau laukus ir paryčiui pradėdavau tapyti. Buvau imlus pats savo turbūt piešime, sakykime taip, aš nebuvo taip, kad mane kas nors verstų tai daryti, aš visą laiką tai darydavau savo norą, savo iššūkius iškeldavau, ką aš noriu pavaizduoti. Mane įkvėpia dažniausiai gamta, aš dažniausiai mėginu atvaizduoti gamtos motyvus, greičiausiai tai būna gyvūnai arba paukščiai. Man labai patinka iš tikrųjų tas natūrali spalva, koloritas, patinka proporcijos, kurias gamta jam davė. Aš stengiuosi tą perteikti savo paveiksluose. Tapti trafaretų menininkų, sakykim, mane pastumėjo turbūt prieš porą metų. Internete atrasta tokia terpė, gatvės meno, kuriame aš maniau, kad atrasiu savo vietą. Prieš porą metų aš pradėjau stebėti tos pasaulinio lygio atlikėjus, kurie man asmeniškai atrodė įdomus. Ir aš tiesiog savo iškeliu klausimą, ar aš galėčiau atkartoti panašiai. Per metų aš pradėjau pjaustyti savo pirmosius darbus. Pirmieji iššūkiai turbūt buvo, pirmosius klaidas. Tada pradėjau formuotis mano kaip toksai stilistika. Turbūt jinai išsigrynino gal prieš gerą pusmetį. Dažniausiai aš pradedu nuo to, kad įsigyju kažkokią tais nuotrauką, kuri man patinka. Dažniausiai aš dirbu su profesionaliais fotografais, kurie turi kažkokį savo arsenalą nuotraukų. Tuomet pasiruošiu savo darbą spausdinimui turbūt per porą trejetą dienų. Atsisėdęs tiesiog analizuoju kiekvieno sluoksnio koloritą, mėginu parinkti kažkokias spalvas, kurios man pačiam būtų įdomios. Tą rinkinį sudarius, tada galų gale jau pereinam prie pjaustymo dalies. Pjaustymas dažniausiai atitinkamai užtrunka nuo to, ko aš noriu pavaizduoti galutiniame darbe. Jeigu reikėtų rinktis tarp trobės ir sienos, aš manau, nebūčiau aš vienintelis, kuris pasirinktų sienas. Džiugiausia turbūt akimirka yra, kai tu atkeli jau paskutinį sluoksnį ir tu žinai, kad tavo visas tas pusmetis ar tas menuo sėdėjai vienas, užsidaręs studijai, nieko daugiau nematėjo per stalo ir peilio savo rankas apjaustymu. Ir būtent to momentu, kai tu atkeli ir pamatai rezultatą, tu supranti, tai atsipirko. Ką tik šiuo momentu viskas yra padaryta teisingai. Aš norėčiau ateity turbūt, kad mano darbai tiesiog būtų vertinami. Norėčiau, kad žmonės būtų imlus ir norėtų matyti tai dažniau, daugiau. Norėčiau turbūt pats savyje atrasti tai, ko aš galbūt dabar dar nesu atradęs. Norėčiau, kad žmonės galbūt kitoniškai pradėtų žiūrėti į gatvės meną. Norėčiau, kad tai nebūtų manoma didžiąją dalimi, jo tai yra vandalizmas, visgi tai yra po šį vietą. Tiesiog norėčiau, kad tai būtų nuoširdžiai, pradėtų žiūrėti kaip rimtą miesto gyvenimo dalį. Tai būtų priimta tiesiog taip, kaip yra, kaip ją suformavo laikmetis ir aš norėčiau būti dalimi to.